Vakar treniruotėse važiavau su senom savo padangom Pirelį. Su jom šiek tiek slidinėjau ir galvojau, kad nu jos po šitiek, kiek esu pravažiavęs, jau nebetinkamas rekordam sumušti. Bet vis tiek įvažiavau tą minutę 15 su centais. Nepagerinau savo asmeninį rekordą, bet vis tiek, nu jau 15 vis tiek. Po to į kvalifikaciją sugalvojau dėtis kitas padangas, kurias pirkau dėvėtas. Ir jos medija minkštumą, tai sakau, turėtų sukipti, turėčiau gal įvažiuoti geriau, bet tenais labai blogai buvo ir minutę 17 kvalifikaciją padariau. Tai na, todėl startavau šiandien iš penktos pozicijos, nes buvau penktas pagal laiką ir tiek tų žinių. Dar šiandien taimo takę bandžiau dar kitas Michelin padangas, kurios jau važiavo. Viskas kaip ir važiavo, tik tiek, kad man mašina nesivaldė. Tada sugalvojom, kad mamai reikia atstatyti visus parametrus amortizatorių, kurie buvo kačerginiai prieš porą etapų, kai važiavo minutę 15. Atstatėm ir uždėjom naujus Michelinus ir padariau savo rekordą. Reisą važiavimo metu minutę 14,8. Ir finišavau antras pagal klasės, o jeigu bendrai, tai tada trečias finišavau. Nu ir džiaugiuosi tai, kad įvažiavau minutę 14 ir labai tuo džiaugiuosi. Buvo pradžia tokia įdomi, kad nesisekė važiuoti, o dabar viskas tvarkoj. O ką, laukiam dabar po gerų 5 valandų antras važiavimas ir žiūrėsim, kas bus. Thank you.
startavau antram reise iš šeštos pozicijos ir nežinau, iš tikrųjų, kaip elgsis priekį esantis dalyviai. Ir iš tikrųjų net neturėjau strategijos, ką darysiu startę, bet gavosi taip, kad apsilenkiau, man rodas Porsche iš karto startę. Nu ir tada po pirmo posūkio jau pradėjau gaudyti ant tiesiosios visus kitus, ką išėjo apsilenkti. Ir ties šakių posūkį apsilenkiu tą draugą Marių Grigaitį ir taip gavosi, kad dideliu atstumu lėkiau vienas. Visada vienas lėkiau, tada pradėjau jau nervuotis, kaip čia bus, nes pradėjau slidinėti iš to didelio noro važiuoti greitai. Nu ir vienu žodžiu pradėjau matyti konkurentus savo veidrodėlėje ir tada dar labiau stresą pagavau ir galvojau ir atlaikysiu viską, bet gavosi taip kaip gavosi, kad gerai viskas. Nu ir ką, ir antram važiavime likau pirmas. Po reiso važiavimo sugalvojau, kad reikia pagerinti time attack'o laiką, nes ten minutė 16 su daug centų ir man tas labai nepatiko, kai žinau, kad 15 važiuoju jau pakankamai nuolatos, tai išvažiavau pagerinti tą laiką, įvažiavau aš tą 15 irgi su centais, bet 14 neįvažiavau taip, kaip pirmam reise pavyko įvažiuoti, tai gavos, kad pirmam reise buvau greitesnis kurį laiką. Ir įvažiavau savo asmeninį rekordą, minutę 14,830. Jo, visiems dėkuoju, iš tikrųjų, kas palaiko, kas tikėjo ir aš pats jaučiuosi gerai, kad minutę 14 įvažiavęs jau galvoju, kad gerai su tona 600. Ant antrojo pakilos laiptelio Edvinas Einikis!